šiandien pas mus atvaro draugai ir bus grilio vakarėlis. Jo, ir tikrai bus ką veikti, nes draugai labai jau išrankų. O, modė su javute. Jei krevetė su cukinijom. Čia mano draugė Vika, jį mėgsta štriau, tai jai vištieną su imbieru. Adomas, pagaliau, jam šašlykas su svagūnai. O vaikams kas? Vaikams surprizas. Sūris, krevetės, šamų filė ar vištieną jogurto marinate, o gal tradicinis šašlykas. Belieka tik išsirinkti, kas jums patinka labiausiai. Viskas griliai mūsų, vakarėlis jūsų. Iki arčiau tavęs.